Smagu, kad tiek daug žmonių atėjo, buvo iš tikrųjų didžiulis ažiotažas, aš ir pati gavau daug žinučių su klausimu, ar bus įrašas, negaliu dalyvauti, ar mokama, kaip ten patekti ir taip toliau, ir kaip čia sugalvojo tokią temą, bet temą sugalvojo lektorė, Lina Čiukšienė, kurie atvažiavo šiandien specialiai dėl šitos paskaitos iš Panevėžio, tai va. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad tiek daug žmonių susirinko ir kad tai yra iš tikrųjų aktuali ir įdomi tema, tai liudija šitas skaičius. Tai va, kadangi apie psichinės ligas daugiausiai kalba ne patys tie, kurie patiria tas ligas, jas turi, kažkokius sutrikimus ir taip toliau, o dažniausiai gydytojai, politikai, tai šita paskaita dėl to yra labai įdomi, kad būtent bus kalbama iš kitos barikadų pusės. Tai būkit laisvi, jeigu ką klauskit, lektorė ir pati jūsų paklaus keletą klausimų. Ir ką, aš jūs tada palieku, einu klausytis irgi, tik tai susirasiu vietą. Ir ką, smagiai tada pabūti, gerą vakarą, prašom. Aš esu Lina Čiukšienė, man 60 metų, invalidumą neturiu, vaistų nevartoju. Čia svarbiausias žmonės klausimas. Apie psichikos sveikatos įstatymą. Lietuvoje egzistuoja Lietuvos pacientų teisų ir žalos sveikatai atlyginimo įstatymas. Bet aš kaip pacientė, ko gero, nepriklausau šitam įstatymui, nes man galioja psichikos sveikatos įstatymas. Dabar yra ruošiama nauja redakcija. Įstatymas praktiškai netaisytas nuo 95 metų. Ir priverstinė hospitalizacija, aš turiu paaiškinti, kad aš esu psichotikė, patyriu jau gal 6 psichozas. Ir sąlyga yra priverstiniai hospitalizacijai tuo pačiu ir gydymo, nes iš karto patekus į ligoninę yra duodami vaistai, injekcijos. Tai įstatymas sako, kai asmuo savo veiksmais gali padaryti esminę žalą savo ir aplinkinių sveikatai, gyvybei. Ir dabar yra įtraukiama dar viena sąlyga – turtui. Kitose šalyse šitos sąlygos turtui nėra. Tai aš nežinau. Mes einame į priekį, bet mūsų įstatymas panašu eina teis atgal. Dabar, nežinau, nepaklausiu, kas žino apie neįgaliųjų konvenciją. Taip nedaug. Mums psichikos ligoniam, kadangi aš esu psichikos sveikatos pacientų organizacijai priklausau, kuri vadinasi European Network of Users, Ex-Users and Survivors of Psychiatry, tai reiškia Europos tarptautinis tinklas vartotojų, eksvartotojų ir išlikusių iš psichiatrijos. Priklausau jų tos organizacijos valdybai. Sutrumpintai organizacija vadinasi ENUS, yra pasaulinė organizacija WORLD, tai VNUS, aš jau lietuviškai sakau tą akronimą. Ir ENUS pateikė, kadangi buvo svarstama Europos ataskaita, kaip yra įgyvendinama, kaip ruošiamas įgyvendinti neįgaliųjų konvenciją Europoje, tai ENUS kreipė dėmesį į 12-17 straipsnius. 12 straipsnis tai yra neįgaliųjų lygybė prieš įstatymą, 13 straipsnis galimybė kreiptis į teismą, 14 straipsnis asmens laisvė ir saugumas, 15 straipsnis teisė nebūti kankinamam, 16 straipsnis teisė nebūti išnaudojamam, nepatirti prievartos, 17 straipsnis yra asmens neliečiamumo apsauga. Prievartinis gydymas ir hospitalizacija specialaus reporterio žmogaus teisėms ir kankinimam buvo pripažinta, kad tai yra būtent kankinimo forma. Tuo tarpu Lietuva,
pačių Beatles. Europa koncentruojasi į du punktus, nepasakysiu aš dabar jų numerių, bet tai yra deinstitucionalizacija ir neįgaliųjų įdarbinimas. Kadangi remiamasi ekonomika ir gerovė, sakykime, neįgaliųjų. Psichikos ligoniam būtent šitie straipsniai, ką mūsų organizacija tarptautinė pasirinko. Yra komitetas jungtinių tautų, kuris priėmė tas ataskaitas ir kiekviena nevyriausybinė organizacija, kiekvieno šaly, tų šalių, kurios ratifikavo konvenciją, gali teikti šešėlinę ataskaitą. Lietuva, Lietuvos neįgaliųjų forumas irgi pateikė savo šešėlinę ataskaitą su kitom nevyriausybinėm neįgaliųjų organizacijom. Dabar mačiau, kad Teisingumo ministerija inicijavo susirinkimą ir buvo aptarinėjamas neveiksnumo teisinės, kaip pasakyti. Tai išklausiusi Jungtinių tautų komitetas konvencijos įgyvendinimui Europoje iškėlė išvadų klausimus Europai pateikė ir ten buvo būtent atkreiptas dėmesys į žmogaus teises. Gal taip trumpai, aš nežinau. Šitas dokumentas, kaip jums, nuo ENUS dalyvavo Olandė, 40 metų mergina, Jolain. Ji nuo 17, kai aš skaičiau jos liudijimą, šiaip aš turiu stiprius nervus, bet man buvo pačiai labai sunku skaityti jos liūdimą, kaip jie, ką jie patyrė per du metus Olandijoje, kai buvo uždaryta psichiatriniai ligoniai. Ir kai jie paleido iš ligoninės, pusantrų metų jie buvo benami, kad vėl nepakliūtų į psichiatrinę ligoninę. Šiuo metu jie yra su aukštuoju išsilavinimu ir būtent jie atstovauja mus Europos komisijoje, Ženevoje ir visuose susitikimuose su konvencijos komitetu. Ir ji taip pat ruošia savo bylą į Strasbūrą į žmogaus teisų teismą. Dabar jeigu apie ENUS, tai ENUS įkūrė Olandai 90-ais metais, 98-ais tapo oficialia tarptautinė organizacija iš 18 šalių nariai. Organizacijai vadovauja pirmininkas, valdyba ir generalinė asamblėja. Generalinė asamblėja vyko pernai Danijoje. Buvo išrinkta nauja pirmininkė, Rusija iš Gruzijos. Ir valdyba sudaro 14 pacientų, buvusių ar esamų, ir atstovaujančių 7 regionus. Europa suskirstyta organizacijos patogumai 7 regionus. Ir kiekvieną regioną atstovauja du žmonės, tikrasis valdybos narys ir vienas pavaduotojas. Kai tikrasis negali dalyvauti, tai pavaduotojas turi balsavimo teisę. Generalinėje asamblėjoje balsuoja tik pacientai, sakykime, ar buvę pacientai. Tai yra vienintelė skėtinė organizacija, kuri jungia psichikos sutrikimus patyrusius asmenis. Ta prasme, kad visi yra patyrę psichikos sutrikimus. Propaguoja vartotojų teisės ir siekia vartotojų balsą daryti girdimą Europoje. Organizacija labai menkai yra finansuojama. Gelbsti Europos neįgaliųjų formas, gelbsti Europos pacientų formas, dar kitos organizacijos,
valdybos susirinkimus darom per Google Plus. Generalinės asamblėjas 3 kartus 94, 2004 ir pernai metais padėjo organizuoti vienas danas. Jis panašiai mano metų, 60 metų. Už kiekvieną generalinę asamblėją jis užmokėjo savo psichozę. Pernai Danijai jis negalėjo dalyvauti visose 4 dienose, kurios vyko. Jis dalyvavo šeštadienį vykusioj konferencijoj, kurią jis parūpino pinigų, kvietė 2 lektorės iš Amerikos, apie buvusias pacientes. Ir viena iš jų dirba būtent prie neįgaliųjų konvencijos ir kur buvo įtraukta, kad priverstinio gydymo ir priverstinio hospitalizavimą reikėtų uždrausti. Tai būtent iš Europos dirbo Gabor Gombo švengras, panašiai irgi mano metų. Senbuvis Enuspo. Man atrodo, kiek iš teisinės pusės. Dabar apie medikamentinį gydymą. Šiandien aš pasižiūrėjau vieną naujausių vaistų šalutinius poveikius. Kiek aš kalbuosiu su savo likimo draugais, nei vienas, mažai kas pasiskaito informacinį lapelį. Ten yra surašyti šalutiniai poveikiai. Ir Lietuvoje jau taip pat Europos įstatymų įteisinta ir egzistuoja sveikatos ministerijos website, taip pat galima telefonu apie šalutinius poveikius, renkama yra informacija, galima pranešti, kokius šalutinius poveikius patiriat vartojant vaistus. Tai šalutiniai poveikis skamba šitaip: svorio augimas, cukrus kraujyje padidėja, taip pat cholesterolis, susirga diabetu, mąstymo sunkumai, žmogus jaučiasi lyg rūke, judesių sutrikimai, sulėtėjimas, raumenų sąstingis, nes tarp likimo draugų tai yra vadinama kaustymu, žandikaulio trūkčiojimas, akių vertimas, yra anekdotas, kaip psichiatriniai koridoriai žmogus stovi ir žiūri į lubas ir aplinkyje, kiti pacientai susirenka ir žiūri, ką jis ten mato. Bet man mano panevežėtė likimo draugė pasakojo, kad būtent dėl to jį turėjo atsisakyti haloperidolio. Sutrikus koordinacija. Vaistai yra vadinami cheminė lobotomija. Nes atbūkime jausmus. 2005 metais iki 2005 aš dar kažką girdėdavau apie monoterapiją. Dabar jeigu psichikos ligonis kreipiasi pas psichiatrą, paprastai jam išrašomi 3 medikamentai. Jeigu rodo psichotinius simptomus, tai antipsichotikas, antidepresantas ir raminamieji benzodiazepinai. Apie antidepresantus dabar jau yra mokslinių įrodymų, kad kelia savižudybės idėjas, ypač paauglių tarpe, kelia agresiją. Man vienas tėvas pasakojo apie dukterį, kad duktė keletą mėnesių vartojo vieną medikamentą ir ji tikrai buvo irzli, pikta ir netgi agresyvi. Kai vaistas buvo nuimtas, jis susitvarkė. Patikrinau informacinį lapelį, ten yra parašyta, kad jeigu per didelę dozę, kelia agresiją. Per paskutinius 15 metų paaiškėjo informacija apie problemą. Sunkių psichikos lygų atveju, ypač šizofrenijos, mirštama 10-25 metais anksčiau. Psichiatrai yra mokomi išrašyti vaistus, bet nemokomi, kaip juos nutraukti. Staiga nutraukus psichotropinius vaistus galima patekti į psichozę. Ir ta psichozė nebūtinai bus jau būdinga, sakykime, psichikos sutrikimui. Tai yra vaistų nutraukimas sindromas.
Ypač sunkiai yra nutraukiami antidepresantai ir raminamieji. Kai perskaičiau Roberto Whittakerio, amerikiečių žurnalisto, medicinos žurnalisto knygą Epidemijos anatomija, aš dar neišsiaiškinau, ar yra išversta į lietuvių kalbą. Man teko pripažinti, kad jo išvada tokia, kad vaistai gali padėti trumpą laiką, bet per ilgą vartojimą lyga daro chronišką. Angliškai farmacijos pramonė yra vadinama Big Pharma, su pašaipa. Psichotropiniai vaistai tai yra valstybės užsakymas, yra milžiniškas pelnas. Aš jau nesigilinsiu, kokius bilijonus ir milijonus farmacijos pramonė moka teismuose, kai susivienyje grupė tėvų nusižudžiusių, sakykim, pacientų, tai liečia Zipreksą, Paxil. Jeigu norite apie farmacijos pramonę sužinoti daugiau, tai lietuvių kalba yra Jono Viropeno išleista knyga Diagnozė mirtis. Žmogus dirbo Lilly firmoje. Vienu iš vadovaujančiam postė ir jisai Švedijoje, jo užduotis buvo įvesti į rinką Prozac. Ir jis apie tai ten rašo. Knygą jis ryžosi rašyti todėl, kad po to, kaip jis aiškina, kad jo žmona, laikydama ant kelių 3 metų sūnų ir žiūrėdama reklamą ar ten informacinę laidą apie hiperaktyvumą vaikų, paklausė, ar tai mūsų vaikai irgi tai grėsia. Viropinas teigia, kad dabar farmacijos pramonė nusitaikė į vaikus. Hiperaktyvumas yra medikalizuojamas. Vaistai vadinasi stimuliantai. Stimuliantai ritalinas, kad atsimenu, kito pavadinimo neatsimenu. Dabar jau yra informacijos, kad ritalino vartojimas ir ten kito stimulianto grėsia psichotinių sutrikimų suaugusiam žmogui. '04-'05 metais man teko dalyvauti ligonių kasų susirinkime pacientų organizacijai. Ten buvo svarstama Respolet Konstos, kaip pasakyti, kompensavimas ar kompensuoti Respolept Konstą. Tai Respolept Konstą yra ilgalaikė injekcija, skirta, pavyzdžiui, tokiam žmonėm kaip aš, kurie turi šizofrenijos diagnozę ir nevartoja vaistų. Viena ampulė gali būti vienam mėnesiui, jeigu ten, kiek žinau apie haloperidolą, tai gali kas 3 savaites leisti, kas 2 savaites ilgalaikės injekcijas. O prieš tai buvo Respolepto tabletės. Tai Respolepto tablečių mėnesio kursas kainavo 60 litų. Viena injekcija Respolept Konsta 600 litų tuo metu. Ir dabar aš iš savo Panevėžio pagalbos grupės vieno nario sužinojau, kad jis metų pradžioj leidosi Xeplion injekciją. Jo dozė kainavo 1200 litų. Ta vaistą jis vartojo keletą mėnesių ir pateko į psichozę. Jis yra psichotinis, jo sutrikimas yra. Tai turbūt tiek apie vaistus. Apie savo pagalbą. 2004-2005 metais egzistavo Lietuvos psichikos sveikatos paslaugų vartotojų draugija.
vienas amžinatilsio likimo draugas ir aš vadovavom tai organizacijai. Jo iniciatyva buvo mūsų projektas apie savipagalbą. Važinėjom 4-5 pacientai, buvom keletą pensionatų, keletą ligoninių, keletą psichikos sveikatos centrų. Vienam rajone psichikos sveikatos centre mums uždraudė daugiau atvažiuoti, kadangi po mūsų seminarą keletą žmonių ėjo pas savo psichiatrus ir prašė, klausinėjo, kaip jiems nutraukti vaistus. Apie savipagalbą yra sakoma, kad pakelia savigarbą ir suvokimą į savo lygą. 2012 metais buvo padarytas 8 mėnesių tyrimas, kad savigarbos sumažėjimas įtakoja pozityvius simptomų ir paranojos atsiradimą, bet įžvalga į savo lygą tam neturi įtakos. Savipagalbos grupė padeda pakelti savigarbą, pasitikėjimą savim, leidžia susirasti draugų ir sumažina hospitalizacijų skaičių. Čia taip labai grubiai, bet dar yra apie savipagalbą. Man sako savipagalbos grupė, tai profesionalas veda savipagalbos grupė. Kai mes vedėm vienam rajoniniam mieste Rokiškį tiksliau, ir mūsų keletas darbuotojų psichikos sveikatos centre pasiprašė, ar gali stebėti mūsų užsiėmimą, sutikus dalyviams, leidom be teisės įsikišti. Tas pats pasikartojo ir psichiatriniai ligoniniai. Specialistai buvo nustebę, kiek yra atviri likimo draugai mums. Ir jau yra pastebėta, kad savipagalba praranda savo efektyvumą, kai įsikiša specialistai, kurie nurodo, kas turi vesti grupę ir kokiomis temomis kalbėti. Pasaulyje yra įvairių rūšių savipagalbos. Dabar labai sustiprėjo Hearing Voices Network, girdinčių balsus tinklas. Jis yra Jungtinėje karalystėje ir yra kažkokia dalis Amerikoje. Jie ginčia, kad ne kiekvienas girdintis balsus yra šizofrenikas. Moko, kad stengiantis įsiklausyti į balsų turinį, galima jo suprasti ir išmokyti žmonės su jais gyventi. Jeigu kam įdomu, yra labai geras TED Talk video su Leonora Longden. Jeigu įvestumėt Leonora Longden, ji yra psichologė, aš nežinau, ar mokslo daktarė ar ne, bet ji labai gražiai kalba apie tai, kaip jinai pradėjo gyventi su balsais, girdėdama balsus ir kaip ji prie jų priprato. Amerikiečiai turi labai gerą intentional pair support, kas yra iš anksto apgalvota, sakykime, likimo draugų programa. Jie sukūrė buvusi pacientė Sherry Mead. Ten daug yra, vienas pagrindinių principų yra, kad klausyti žmogaus ir nėra klausoma, kas blogai su tavimi. Vietoj to yra klausoma, kas tau atsitiko. Man tai, pavyzdžiui, labai yra reikšminga, nes paprastai psichozės turinys profesionalų nedomina. Yra kita šakas pagalbos, tai yra app. Ellen Copeland, atrodo, sugalvojo, ten yra sudaromi planai, kaip save stebėti ir krizės kortelė, kai atsitikus krizei, ką daryti aplinkiniams.
Intentional Peer Support, jie gauna valstybinį finansavimą, steigia krizės namus, kur dirba patys buvę pacientai, priima praktiškai be dokumentų, neilgam savaitį, per vaistų neperša, sudaro sutartį, bet dalyvaujant pačiam pacientui, nelikimo draugui greičiau, aš labai teisingai. Bet Panevėžy, kai šiemet vėl po 7 metų, nes aš gyvenu Anglijoje 7 metus, surinkau savo buvusią grupę ir aptarinėjom, kaip mes galim galbūt kokias pagalbos programą patys arba naudoti vieną iš tų jau esančių modelių, nes galima vis tik tai susisiekti su žmonėmis, kurie dirba su tomis programomis. Bet vienas mano narių pasakė, žinai, paduodi man anketą ir man viduje viskas apsiverčia. Aš nenoriu jokių anketų, nenoriu jokių formalumų. Sako, galbūt dėl to mūsų grupė išsilaikė man prieš važiuojant iki 2007-ųjų 5 metus. Tai dėl to, kad nebuvo jokių formalumų. Psichikos ligonis yra potencialus savižudis. Priverstinė dabar egzistuoja ir Amerikoje, ir Anglijoje. Aš nesidomėjau apie tai, kaip yra kitose šalyse. Priverstinis gydymas namuose. Išeini iš ligoninės su sąlyga, kad tau namuose atvažiuos komanda ir suleis vaistus. Jeigu va tokį dalyką įvestų Lietuvoj, aš nenoriu nusižudyti, aš bandžiau 83-ais ir pagalvojau, kad pasaulis vis tik gražus, aš noriu gyventi. Tai būtų sąlygas ir žudybei. Mano likimo draugas bandė mokytis kineziterapeuto Panevėžio kolegijai. Buvo kalbama apie savižudybės. Ir jo grupėje mergaitės ten, kaip pasakyt, siūlė, kad reikia su žmogum kalbėtis ir taip. Jis užkirto labai trumpai. Leiskit žmogui išsikalbėti. Nebijokit to, ką jis kalba, jis tik kalba. O jeigu jūs mokėsit klausyti, tam žmogui tikrai palengvės. Apie pasveikimo koncepcijos nebuvimą strategijoje. Dabar yra pateikta alternatyvi psichikos sveikatos strategija, aš vakar pasižiūrėjau. Ten yra kažkiek kalbama apie pasveikimą. Bet pacientui yra viskas, kaip pasakyti, padarysim, padėsim. Nėra kalbama apie paties paciento įtraukimą. Stigma ir autostigmatizavimas. Žinot, kai aš nusinčiau organizatoriai šizofrenikės autodefekt tą pavadinimą ir kitą dieną pati pasižiūrėjau, kai jau buvo įdėta internete, aš tikrai pati pasibaisėjau, kad nu, labai aš jau čia grubiai šizofrenikės autodafė. Kaip labai mano mintis buvo? Kaip? Puikus pavadinimas. Puikus pavadinimas. Aš turiu 5 suaugusius vaikus ir 9 anūkus. Tai ką aš darau ir dėl jų. Aš nežinau, kaip jaučiasi mano vaikai pasižiūrėję į šizofrenikės autodafė ir į mano tą anonsą, kurį ačiū 2 draugiam, kurios redagavo. Man sako, kad aš, kai sakau, kad esu psichikos ligonė ar šizofrenikė, kad aš save autostigmatizuoju. Kai vadovau
Cirkos ligonio organizacijai, tai buvo mano vizitinė kortelė. Kaip aš neigdama, kad aš esu šizofrenikė ar psichikos ligonė. Psichikos ligonė, man vėlgi buvo pastaba, kad psichikos ligonė reikėtų vartoti pacientę, kad tai galbūt stigmatizuoja, bet tai yra medicininis žargonas šiandien. Esu realistė ir tas psichikos sveikatos paslaugų vartotojas. Man neatrodo labai, kaip pasakyti, tai yra primestinis, priverstinis vartojimas. Ir kai mes važiavom į seminarą Kaune ir mūsų stabdė policija, ir kol aš ten išvardinau šitą ilgą pavadinimą psichikos sveikatos paslaugų vartotojai, aš pamačiau, kad vis tik tai, nes aš ginčiausi, kad galbūt mes keičiam pavadinimą, dėkiam pacientai. Ir pamačiau, kad policininkai gal ir neatėjo į galvą, kad mes esam psichikos ligoniai. Ir galvoju, palengvinsiu savo gyvenimą ir paliksim vartotojus. Taip pat diagnozė nevyriausybiniam sektoriui man buvo tiesiog reikalinga. Ir apie stigmą. Prieš porą savaičių lankiau savo likimo draugą Panevėžyje naujame krizių intervencijos centre. Centras įsteigtas buvusio psichosomatinio skyriaus vietoje. Kai ten buvo psichosomatinis, ten buvo laisvas įėjimas. Pastatas yra ar 7 ar 9 aukštų. Ir įėjus pro šonines duris yra 2 įėjimai. Dabar čia yra vienas kraujagyslių chirurgijos centras, o čia yra krizių intervencijos centras. Ir ten yra laisvas įėjimas, nėra jokių durų. Eini tokiu gan ilgu koridorium ir tada ratu ten yra palatos. Šitoj pusėje yra baltai dažytos metalinės durys su kalėjimo langeliu. Paspaudi knopkę, tau distancinį valdymą atidaro duris, tu eini pro tas duris ir atsiduri prieš kitas duris, kurias reikia jau pačiai paspausti ir įveikti. Klausiau, tai ravausi, kodėl aš psichozijai, kai buvau šiemet, gegužės mėnesį, kodėl aš nepakliuvau į krizių intervencijos centrą. Sako, tu buvai jau mėl būklėje, tu galėjai šokti pro langą, o ten nėra grotų. Psichozė yra krizė, bet aš ten nepatinu. Ten nėra valgyklos. Mano vienas grupės narys sako, o ten nėra valgyklos, o jam labai reikia bendravimo. Ir ką galvoja lankytojai, galbūt jie ir nežino apie stigmą. Ir ką jie galvoja, kai jie eina į kraujagyslių chirurgijos centrą ir mato šitas baltai dažytas kalėjimo duris. Gerai, čia galbūt jau liūdnai padėjau, bet netgi jau blogai pasaulyje vis tik tai yra. Norėjau pabaigoj tą pristatyti, bet gal dabar pasakysiu. Suomijoje jau 30 metų egzistuoja atviras dialogas, atviro dialogo metodas. Man Anglijoje būnant 7 metus nutiko 2 geri dalykai, kad aš galėjau pabūti su savo 2 dukterimis ir 5 savo anūkais. Antras dalykas buvo, kad aš turėjau pinigų ir sudalyvavau 4 konferencijose savais pinigais apie atvirą dialogą. Ten aš girdėjau ir Robertą Vitakerį ir nusipirkau jo knygą. Nusipirkau knygą apie atvirą dialogą, nusipirkau knygą apie soteriją modelį. Visas perskaičiau. Atviras dialogas su Suomijai. Tai yra ne alternatyva, tai yra psichiatrinės sistemos dalis. Praktiškai tai yra reforma. Veikia apie 30 metų, veikia nedidelį provincijoje, gyventojų yra apie 70 tūkstančių.
kai kas nors paskambina, kad žmogus yra krizėje, psichotinis, šiuo metu jie nebežiūri. Iš pradžių idėja buvo dirbti su pirmu psichozės epizodu, dabar jie jau daro tyrimus su depresija. Ir kai kas nors paskambina, kad yra sutrikęs žmogus, tas, kuris atsiliepia į skambutį, jam priklauso gydomosios komandos sudarimas, taip pat sudarimas tarimasis su paskambinusiu žmogumu, ką kviesti į gydomąjį susirinkimą. Komandą sudaro 2-3 terapeutai, gali visi, praktiškai 95% specialistų dirbančių atvirajam dialoge yra kvalifikuoti šeimos terapeutai. Jie įgyja kvalifikaciją per 3 metus, neatsitraukiant nuo darbo. Programa buvo daugmaž adaptuota Yvas Kilos universitete atviram dialogui, nes šeimos terapeuto kvalifikacija, tas įgyjimas yra apmokamas iš valstybės lėšų. Tai programą sudarė šeimos terapija, dialogo naudojimas, taip pat įtrauktas darbas su savimi, su savo šeima. Ir nemažai valandų, neužsirašiau kiek, praktika su supervizorium. Supervizorius gali būti kaip bendradarbis ar dalyvaujantis apmokymų programoje. Vienas iš pagrindinių programos kūrėjų, Jako Seikula, profesorius Yvas Kilos universitete, jis yra psichologas. Pirmas gydomas susirinkimas organizuojamas per 24 valandas. Ir paprastai, jeigu šeima sutinka, pacientas taip pat, tai šeimos namuose. Labai atsargiai yra klausama skambinusio žmogaus, ką ir žinančio apie problemą pakviesti. Viskas vyksta su paciento ir jo artimųjų žinia. Susirinkimas trunka nuo 1,5 iki 2 valandų. Kai žmogus yra psichozėje, tie susirinkimai gali vykti iki 12 dienų. Per 12 dienų šeima ir pats pacientas jau gali nuspręsti, kokio dažnumo tų gydomųjų susirinkimų reikia. Visi gydymo klausimai yra sprendžiami dalyvaujant pačiam pacientui ir šeimos nariams. Per pirmus 3 susirinkimus paprastai vaistai yra neskiriami, bet jie yra jų reikalingumas yra svarstomas, paliekamas atviras klausimas, skiriami nebent raminantis, kad padėtų pacientui užmygti. Komanda paciento už nugaros jam negirdint neaptarinėja. Per 25 metus Vakarų Laplandijoje šizofrenijos atveju sumažėjo nuo 33 100 000 gyventojų iki 7 atvejų 100 000 gyventojų. Praktiškai 2 atvejai per metus. Atviro dialogo metodų gydytų pacientų įsidarbinimo rodikliai yra aukštesni už Suomijos bedarbystės rodiklius. Ir 5 metų tyrimas parodė, kad 79% pacientų yra be simptomų, 80% dirbo arba mokėsi ir tik 20% su invalidumo pašalpa ir su reguliariai su vaistais. 2/3 vaistų niekada nevartojo arba vartojo laikinai. Tokiu atveju šeima nepaliekama viena. Ir lėšos psichiatriniai sistemai per 10 metų nuo 80 iki 90 sumažėjo 33%. Dirbantis atviram dialoge teigia, kad tai yra gyvenimo būdas, kad žmogus krizėje susiduria su sąžiningumu
ir be sąžiningumas veikimas nevyksta. Tai tada alternatyva vėlgi psichiatriniai sistemai, tai Amerikoje gyvavęs Soterija projektas, jis dar tebe egzistuoja Šveicarijoje, Anglai bando irgi pas save Soteriją, yra dar keliose šalyse. Soterija projektą pradėjo Loren Mosher, psichiatras, ir jis įsteigė Kalifornijoje namus, 12 miegamųjų, ir buvo sudaryta kontrolinė grupė, kuri buvo gydoma tradiciškai šalia esančioje psichiatriniai ligoniniai ir buvo lyginami rezultatai. Funkcinis pasveikimas Soterija metode dalyvavusių pacientų buvo geresnis už ligoninėje gydytų. Tai funkcinis, tai kai grįžta į mokslus, į darbą. Ir 42% pacientų nevartojo vaistų, 39% vartojo labai trumpą laiką ir 19% vartojo per visus 2 metus, ką gyveno Soterija. Soterija namuose personalas nebūtinai turėjo psichologinį ar psichiatrinį išsilavinimą. Personalas buvo samdomas pagal tai, kaip tiesiai sakant, gerbia žmogų ir kaip sugeba susidoroti kriziniai situacijai. Soterija Amerikoje egzistavo 12 metų, buvo įsteigti kiti namai Emanon, bet dėl lėšų trūkumo abu namai užsidarė. Dabar apie save. Prieš mirtį savo mamos aš paklausiu, kad mamyte, ar jeigu aš galiu sakyti viešai, kad tu šizofrenijos diagnozę turi. Mano mama pasakė, jeigu tau reikia, tu gali. Tai mano gimimo legenda. 50 metais mano mama pagimdė 4 vaiką, 2 sūnų ir 22 dienų rado jį negyvą. Naujagimo asfiksija, mirties liudijime užrašyta. Mama sakė, kad užsikniaubė ant stalo ir tokioj pozoje jie išvežė į pažaislį. Pažaislį jie išlaikė keletą mėnesių, atgavo ją su elektrošoku. Pernai kalbėjau su buvusia mūsų namų kaimynė, pasirodo, jos tėvai galvojo, kad mano mama kūdikį nuspaudė. 55-ais mama pajuto, kad laukėsi 5-o vaiko. Gydytojai sakė, tau šizofrenija, genetinė liga, tu negali gimdyti. Mano mama buvo giliai tikinti, nuėjo pas kunigą. Paklausė kunigą. Kunigas atsakė klausimą. Ar tu gali padidinti savo ūgį keletų centimetrų? Aš skaičiau, kad vaikinukas kabėjo ant turniketo ir padidino savo ūgį keletų centimetrų. Bet aš žinau taip pat, kad jeigu žmogus atsako klausimą į klausimą, jis nenori atsakyti. Matyt, kunigas netaip labai tikėjo Dievo. Nes mes žinom bažnyčios požiūrį į abortą. O mama sakė, kad tada aš supratau, kad turiu gimdyti. Šitaip aš gimiau. Aš jau turėjau 4 vaikus. 28 metų, mano vaikam buvo jauniausiai 5, vyriausiai 9. Šeimoj atsitiko didelis stresas. Priėmiau tai kaip išdavystę. Per porą mėnesių išsivystė psichozę. Bet atsitiko taip, kad rugpjūčio
rugpjūčio mėnesio aš psichozė buvo paranoja, man atrodė, kad mane persekioja, kad visi seka, aš bijojau eit namo. Bet kai atsitiko vienas geras dalykas, kažkokiu būdu nurimau, užmigau ir kai atsibudau, pasaulis buvo savo vietoj. Manęs niekas nebepersekiojo, bet aš nežinojau, kas tai buvo. Bet šiandien, galiu pasakyti, simptomų nebebuvo. Teisybę pasakius, norėjau skirti su vyru. Labai norėjau psichologo konsultacijas. Ir man pasiūlė į naują Vilnią atsigulti. Naujoji Vilnė man pasakė, kad pagal šizofrenijos diagnozę, kadangi aš ir Panevėžy ir Naujoji Vilniai sakiau, kad mano mama serga, sakykim, šizofrenija. Kai pasiskundžiau savo klasės draugiai, kad man užrašė šizofreniją, aš iš pradžių dar ir nežinojau, kad man šizofrenija užrašyta. Jis sakė, o tu neatsimeni, kai važiavom pas psichiatrą, kad aš tave žnaidau ir sakiau, kad nesaky, kad tavo mama serga šizofreniją, nes ir tau automatiškai užrašys. Vieną mėnesį Naujoje Vilnėje mane gydė haloperidoliu, aš turėjau laisvą režimą, susidraugavau su keletą draugių susiradau. Po mėnesio man pasakė, kad man bus taikytos insulino komos, paklausė, ar palikti haloperidoliu, aš sakiau, paprašiau, kad nuimti, tik palikti migdomuosius. Ir 3 mėnesius, 6 kartus per savaitę man buvo insulino komos. Suleidžia į ranką, šito vietą insuliną, eina atsiguliu 8 ryto, apie 12 valandą. Aš prašiau palatos kaimynės, sakė, pradeda putas iš burnos eiti, žmogus krinta į komą. Tada yra suleidžiama gliukozė. Aš atsibundu, man duodė atšaldusius pusryčius, pavalgo ir mes su palatos draugėm, jos jau laukia prie lovos. Manęs 5-6, mes išeinam į Naujosios Vilnios parką ir vaikštom. Savaitgaliais mane išleisdavo namo. Aš nežinojau, kas tai yra insulino komas. Insulino komų terapija yra uždrausta dėl per didelio mirtingumo. Skaičiau, kad mergaitė 4 palatoje visom buvo skiriamas insulino komas, viena mergaitė iš tų mirė. Komų, 30 komų pasibaigė, gydytoja man sako, mes nebegalim tavęs ilgiau laikyti, jeigu tu nori invalidumą, tai gali pasilikti ligoninį, o tai mes tave turim išleisti. Mano galvoj buvo viena mintis, jeigu aš imu invalidumą, man iš lovos kelias nebereiks. Kai pirmą kartą išvežė su policija, aš gal 3 metus, kai važiuodavo greitovai per gatvę, aš viduje buždavausi. Prieš maždaug 20 metų. Pakliuvau psichozėje Naujoje Vilniuje vėl. Ten pageltonavau nuo vaistų, įtarė hepatitą, todėl uždarė izoliatorių. Ir nežinau, kokius vaistus man leido, aš niekad nesitiraudavau. Bet žinau, kad man pakeitė į eglonilą, nes izoliatoriui gydytoje sakė, visiškai normali, kam tu tie stiprus vaistai. Nuo eglonilo mane per porą savaičių taip sukaustė, kad aš netekau 10 kg svorio. Aš negalėjau valgyti,
Mane prižiūrėjo rezidentė, susitardė vieną kartą koridoriui, sako, iškišk liežuvį. O, sako, liežuvį negali iškišti. Ir nustriksėjo nuo manęs. Aš priėjau prie veidrodžio, nu tikrai negaliu. Grįžau į Panevėžį po mėnesio, tiesiog biletėjimą. 16 metų dirbau Panevėžio kūdikio namuose. Sukaustyta buvau taip, kad negalėjau durų atsirakinti. Mane parke vedžiojo dukteris ir vyras. Ir įsijaučiau į pacientės rolę. Nes jeigu pasisukti, tai visiškai sustingus ir sukiesi korpusą. Valgydavau, pavyzdžiui, pusryčius, tai kad šeima nematytų, kai grįžau iš ligoninės. Keletą savaičių lankiausi pas psichiatrą, vis prisigalvodavau, kad va, tai nemiego, tai ką. Tai daktaras sako, aš užrašysiu tau migdomųjų, negaliu pasakyti. Septynios. Išrašė man migdomųjų, pažiūrėjo į mane, sako, pusę tabletės, tada pažiūrėjo, labai liesa, ketvirtį tabletės. Nu, aš žmogus nuo žagrės, sakau, pusę išgersiu. Išgėriau tą pusę, ryte kėliausi iš lovos, bet apėjau dar lovą ir kritu, kaip pakirstant lovas. Va tada susimaščiu. Jeigu aš būčiau kritus prie lovos, aš galėjau ir užsimušti. Tada nuėjau pas daktarą ir paprašiau, kad man uždarytų biletinį. Dirbti aš dar negalėjau. Nuėjau į darbą, moteris tylėdamas dirbo už mane. Aš dariau tiek, kiek. Per keletą savaičių aš atsistačiau. Paskui literatūrai išskaičiau. Reikėjo nutraukti visus vaistus iš karto. O kai aš išsidariau biletinį, aš nutraukiau vaistus. Pabandžiau ir informaciją gauti iš Naujosios Vilnios. Dvi hospitalizacijos ir 4 metai ambulatorinio lankymas Naujojoje Vilnioje. Aš jau dalyvavau visuomeninėje veikloje. Esu dalyvavusi TDF televizijos laidoje. Iš už širmos aš nepasirodžiau. Pasakiau, kad nesvarbu mano išvaizda, o svarbu tos problemos, apie kurias aš kalbu. Ir nuėjau į konsultacinį skyrių, jis dabar uždarytas. Ir registratūroje pasakiau, kad noriu gauti informaciją apie save. Man liepė atsisėsti ir mane išlaikė sėdinčią koridoriui 30 minučių. Tada seselė atėjo, bėgiojo žiūrėdamas mano kortelę, vis smalsiai mane žiūrėjo. Tada man liepė parašyti prašymą ir nurodyti priežastis, dėl ko aš noriu gauti informaciją apie save. Įstatymas priežasčių nereikalauja, todėl aš nerašiau. Tada mane pakvietė į kabinetą, pasvedėjo ir pakviestas buvo kitas turbūt psichiatras, aš nežinau, to kito žmogaus pavardės. Ir pirmi žodžiai buvo tokie. Ar jūs galvojate, kad jeigu perskaitysit savo kortelę, jūsų diagnozė išnyks? Toliau dar ten, kaip pasakyti, tokiu žeminančiu, sakyčiau, tonu dar buvo su manim kalbama. Kol aš atsistoju, aš sakau, aš matau, kad informacijos aš negausiu, todėl aš išeinu. Tada ponė Čiukšienė, prašom sėstis. Ir tada man pasakė, išrašą mes jums paruošim. Sakau, aš galiu, būsiu Vilniuje po 3 dienų, gal galėčiau užėti pasimti. Ne, jūs gausite paštu. Informaciją aš gavau 1,5 kompiuterinio lapo, kur 2 hospitalizacijos yra, buvo aprašytos vienam puslapį ir pusę puslapį apie 4 metų gydymą ambulatoriškai. Informacijos gavimas irgi yra su išlygom. Kad išrašas turi būti paruoštas taip, kad nepakenktų tretiesiam asmenim. Dabar yra tie tretieji asmenys yra pakeisti kitiems asmenims galbūt. Tai irgi
siejasi su skirma, jeigu įstatymas įteisina grėsmę kitiems. Psichozės aš patyriau paskutinės keturias, 94-ais, tai ir buvo ta su sukaustimu, 2004-ais, gulėjau Rokiškį, mane išleido per savaitę, aš jau kitą dieną nusileido, kaip mačiau, sesutės stebėjosi, kad mes diazepamuškas jai suleidomo į šitą miegą. Tai aš parašiau raštu prašymą, kad pakeisti gydytoją, nes pravertė įstatymo žinojimas, vedėjas mane išleido. Bet turėjo atvažiuoti dukteris pasiimti manęs, nes priverstinai paguldytam žmogui jo vieno paties iš ligoninės neišleidžia, turi artimieji pasiimti. Ir vėlgi po 10 metų, pernai aš grįžau iš Anglijos, ir patyriau psichozę. Praleidau vėlgi su policija, buvo išvežta sesers, detalių nepasakosiu, čia ilgai, ir mane išleido 3 dienom anksčiau negu mėnesį. Gulėjau ūmių būklių skyriuje, pastatytas tikriausiai už atremontuotas, sakykime, dar statytas už europinius pinigus. 2 stebimosios palatos su bendru tualetu. Tualetas be rankenų. Ten palata, tualetas be rankenos, iš kitos pusės ir durys be rankenų. Aš psichozei tikrai arši, neagresyvi. Man įkėlė panašu, kad labai religinga moterį, labai kuklė. Ji piršteliu ten beldė į duris. Aišku, jos niekas negirdėjo, aš jai sakau, nu, negirdė jūsų, nu, pabelskit garsiai. Nu, ji negalėjo, toks charakteris matars. Aš priejau prie durų, liobiau su koja į duris, sanitaras bėgti atbėgo. Aš tada ramiai sakau, moteriai reikia tolėti. Nu, rymo iš karto. Paskui tas pats sanitaras sako, klausykit, aš palikau duris praviras, jūs neužsitrenkit. Kai pradėjau, kai atsidūriau psichiatriniai ligoniniai, kai sužinojau apie psichikos sveikatos įstatymą, visą laiką buvo toks klausimas, kas yra psichikos lygo nusikaltimas. Mūsų teisės yra žemiau kalinių. Ir šiemet gegužės mėnesį pakliuvau į ligoninę, Panevėžį. Gulėjau 2 savaites, kadangi jau 2 dienoj suvokiau, kad aš esu psichozei, buvau, sakykime, psichozei. Vaistus vartojau nepilną mėnesį. Išleido man su labai maža doze haloperidolio. Ir, haloperidolis. Kodėl aš renkuosi haloperidolį, jeigu man leidžia, tai yra senos kartos vaistas, jį lengva nutraukti. Naujieji vaistai to nepasižymi. Panevėžy gyvena dar vienas žmogus, 55 metų. Per 8 metus jis galėjo 18 kartų ligoninį. Rašydavo pačius tikriausių vaistų dideliam dozėm. Susirgo diabetu. Vaistus jau nutraukęs, 8 metai be vaistų, diabetą taip pat buvo išleistas su 2 insulino tabletė, tom injekcijom ir metformino tabletė. Kai pastebėjo, kad cukraus kiekis kraujyje nešokinėja, jis ryžosi savarankiškai nutraukti ir diabetinius vaistus. Mes abudu galbūt pasižymėm tom, kad jis tai labai griežtai, jis laikosi diabetą valdo
labai griežta dieta ir fiziniu aktyvumu. Negeria ir nerūko. Aš retkarčiai su drauge alkoholio vartoju. Dažniausiai vyną. Potraukio neturiu, bet pokalbiai. Gal tiek. Dabar gal kas nors turėtų klausimų lektoriai, jeigu jau nepabaigės. Aš noriu paklausti. Aš visų pirma labai noriu prisistatyti, aš esu Vilniaus universiteto medicinos fakulteto studentė ir aš galvoju apie psichiatrijos studijas. Ir norėčiau jūsų paklausti, ką galėtumėte rekomenduoti. Kokį požiūrį, ta prasme, galbūt būsimam psichiatrui į psichikos ligas. Kokios galbūt pastabos būtų reikšmingos iš jūsų pusės. Ką galėtumėm pakeisti? Aš dabar skaičiu apie kognityvinę elgesio terapiją. Nepasakysiu, kokioje šaly buvo tyrimas padarytas, kad nuo psichoterapeuto asmenybės priklauso rezultatai. Metodą taiko tą patį, bet būtent nuo asmenybės priklauso. Ir ten buvo siūlymas, kad sekti rezultatus ir pagal tai mokėti psichoterapeutam. Aš negaliu pasakyti, kokioje šaly ir koks tyrimas, tikrai neužsirašiau. O šiaip, jeigu gerbėt žmogų, jeigu nebijot psichotinio žmogaus, tai kodėl ne? Jo, bet kol kas psichiatrinis modelis galios ilgai. Pagal tai, kaip konvencija suvedama į ekonominius dalykus, o ne į žmogaus teisės, tai pakeitimo aš asmeniškai nelabai laukiu. Bet tik yra vienas dalykas atviras dialogas. Ten dirba ir psichiatrai, ir psichoterapeutai, ir psichiatrinės seselės, aišku, su šeimos terapijos išsilavinimu. Nu, tai yra utopinis dalykas. Bet anglai jau pasigavo, jie jau 4 regioniniai, kaip pasakyti, fondai, būtent nu, regioniniai centrai. Jau pradėjo jau vieneri metai, kaip vykdo mokymus, dėgė pas save atvirą dialogą ir Amerikoje, New York'e taip pat yra atviras dialogas dėgiamas. Aš girdėjau kalbas, kad kitą metą Lietuvoje bus atviro dialogo didelė konferencija, bet kol kas nežinau, kas Lietuvoje įdomus tuo. Ačiū. Aš turiu 2 klausimus. Jūs 28 ir 7 dienas buvot UPSE? Ne, UPSE mane laikė 2 dienas, kol gavo teismo sprendimą. Ai, be jokių kontaktų. Aš kaip psichozijai labai noriu bendrauti. Manęs net į koridorių neišleido. Sanitaras vedė į dušą. Aš kalbėjau su vienu psichiatru. Ir UPSE manęs nelankė. Ir jis sakė, sako, aš nesuprantu, kam tas UPSAS yra. Sako, ten nei televizoriaus, nei kažkokios patalpos pasikalbėti. Tiesiog kaip gyvulį tave įmeta ir tu tenai vartaisi. Aš dalyvavau konferencijoje ir metai prieš tą mano psichozę, tai jau 13 metais rudenį, ir tarptautinė konferencija, ir mums organizavo ekskursiją po Naująją Vilnią, tai graikų profesorius, kai pamatė UPSą ir pamatė, kaip yra tie televizoriukai sekimo, jis apsisuko ir pasakė, šitokio žmogaus teisų pažeidimo aš nenoriu matyti. Tiesiog paliko ligoninę. Čia legalus pažeidimas yra. Ir jis, na, tu nieko nepasakysi, kad tave pažeidžia ar dar kažką. Tave tiesiog dar daugiau vaistų suleis ir visas balius baigsis. Kitas klausimas būtų, jūs kalbėjote apie haloperidolį, kad jį galima lengvai nutraukti. Kaip yra su olanzapinu? Man apie olanzapinu. Olanzapiną reikia labai atsargiai nutraukti. Mm-hmm. Internete yra Will Hall. Willas Hallas. Mm-hmm. Amerikietis, buvęs pacientas, šiuo metu jis yra psichoterapeutas. Jo yra labai gera video medžiaga ir rašytinė medžiaga. Harm reduction. Žalos sumažinimas. Jeigu įvesit Will Hall, tai išmes yra ir daugiau internete apie vaistų nutraukimą. Pačių pacientų ir dabar yra kalbama, kad jeigu psichiatrai yra apmokomi
išrašyti vaistus, tai reikia juos mokyti ir kaip padėti žmonėm nutraukti vaistus. Čia Lietuvoje ar čia pasaulyje? Pasaulyje. Aš, iki Lietuvos aš neradau internete lietuviškos medžiagos, neatsimenu, laukite, savi-archeologija. Mm, jo, jo. Darius Cikanavičius. Tai pasyva tokios alternatyvios informacijos yra. Dar vienas klausimas gimė apie gydytoją Aleksejčiką. Galit, nors turit kokią nuomonę? Labai gerbiu daktarą Aleksejčiką ir aš gulėjau pas jį ir šiandien nakvynę man suteiks Aleksejčiko palatos nariai. Panevėžėtė, bet gyvenantį Vilnių. Verta pasilankinti. Prašau, dar kažkas turi klausimą, nebeikinti, kai tik ideologą, nes čia žmonės. Aš turiu tokią draugą čia klausimą. Ar psichikos liga, nu, ta pati šizofrenija, arba, nu, vat, bent jau jūsų požymiai, ar jie priklauso nuo regiono, vat, šalies kažkaip, kur žmogus gyvena? Aš pacientė, aš nesimokiau apie šizofreniją, nors skaičiau. Bet visose tautose 1% serga šizofrenija. Dabar mačiau, kad Lietuvoje 0,6% serga šizofrenija. Nežinau, kaip tai vertinti, tik tiek, kiek aš skaičiau. Bet aš jau sakiau apie atvirą dialogą. Nuo 33 atvejų per metus 100 tūkstančių sumažėjo iki 7 atvejų per metus šizofrenijos. Taip pat, ką gali faktiškai psichoterapinis gydymas. Klausimus, jūs minėjot, kad pirmas psichozės priepuolis, kai nutiko jūsų gyvenime, kažkas buvo kažkoks pokytis, ar gerai supratau. Ir man įdomu, ar kai jūsų tie priepuoliai pasireiškia, ar būna kažkas gyvenime, kažkas ypatingo. Tada galbūt aš jums papasakosiu, kad prieš maždaug, aš neatsimenu, kada man organizatorė yra atsiuntė tai, kad sutinka, kad skaityčiau paskaitą. Ir šeimoje atsitiko, sakykime, problema su mano dukterim. Ir aš sužinojau ne apie dukterį tokį faktą. Ir per keletą dienų aš pasijutau, kad aš balansuoju ant psichozės ribos. Kai nusinčiau vienai savo draugiai jau išėjusi iš šito balansavimo tarp psichozės, nusinčiau šitą anonsą savo vienai draugiai, likimo draugiai. Ji man redagavo tą tekstuką ir prierašas buvo toks: Lina, aš matau, kad tavo sveikata, su tavo sveikata negerai, tu imki savo savipagalbos priemonę. Tas laiškas atėjo vakare, o aš sąmoningai palikau rytui parašyti jai, kad ten paaiškinau, kaip ten viskas buvo. Tai ką aš dariau? Čia ne, jau tas patarimas atėjo po laiko, aš jau buvau atsigavus. Aš pasiskambinau savo likimo draugui, kurį minėjau, 55 metų, mes susitikome skverę. Aš jam parašiau, kad man reikia tą patarimą. Jis paskambino, sako, nu valandą aš turėsiu. Ir mes, kai jis išgirdo, ką aš kalbu, mes prasėdėjome apie 2,5 valandos. Mano galva jau nebebuvo apie ką kalbėti. Bet aš dar parėjau namo, dar valandą prasėdėjau nieko nevykdama, žiūrėdama pro langą. Tada nusipirkau 200 gramų žalių devynerių ir nuėjau pas draugę. Dar porą valandų prasėdėjau, bet jau kalbėjom tokio atsipalaidavimo. Viržu namo. Nuo birželio pradžios, po psichozės paskutinės, rašau dienoraštį, kiekvieną dieną. Įvertinu, kaip praleidau dieną, koks mano darbingumas, keletą tokių kaip ašaringumas, irzlumas, pyktis, sakykime, tokius dalykus pasižymiu. Jeigu jų nebuvo, emocijos buvo ramės tą dieną, aš jų ir nefiksuoju. Ir kitą rytą aš vat, būtent parašiau tą anonsą. Labai lengvai.
laikrašių, bet tik tai tie, kad jis buvo toks netvarkytas ir draugiai, kai nusinčiau, jį tikrai išsigandu. Paskui aš jai pasiaiškinu. Tai vat, vien iš teksto atspėjo žmogus likimo draugė, kad man sutrikus sveikata. Bet aš jau buvau tarifą praplaukus. Tai mes su mano likimo draugu kalbam apie tai, kad reikia būti labai sąžiningu savo. Ką tai reiškia? Aiškinkitės galbūt patys. Nes aš dar nesu suformavus. Aš ieškau atsakymą, kodėl mane ištinka psichozė. Aš tik atsiprašau, atsistot negaliu. Žemėlį sėdžiu. Esu Aistė, pati turiu isterinį ir disociacinį sutrikimus. Ir domina... Tik nepasižymėjau, kurioje šaliminės, kad dirbama su priverstinės hospitalizacijos uždraudimo. Čia Lietuvoj? Čia pagal Jungtinių Tautų neįgaliųjų konvenciją. To yra siekiama. Ir man tada kilo klausimas, aš kadangi pati turiu stiprius agresijos priepuolius ir iš tikrųjų esu pavojinga kitiem tai tuo metu, man kilo klausimas, o tai jeigu nepriverstinė hospitalizacija, kaip tada, ką tada tuo metu daryti? Nes man pačiai, kadangi aš tarp priepuolių tų suvokiu, ką aš darau ir kaip aš darau, kaip tada su manim susišnekėt, ką, nu, ta prasme, jeigu negali patys nieko daryti. Net ir tie, kurie žino, kas vyksta. Ta pati ir aš sakau, kad šiandien alternatyvos priverstiniam gydymui Lietuvoje nėra. Nu, nėra žmogaus, kuris sėdėtų šalia manęs, laikytų mane už rankas ir su manim kalbėtų. O atviras dialogas, jų ligoninė praktiškai tuščia. Priverstinių hospitalizacijų, jeigu ir būna, tai būna savaitę, neilgiau. Nu, kažkur tai gali būti, galbūt ilgiau, bet vidutiniškai apie savaitę laiko. Ir dar norėjau paklausti. Ir ta pati komanda atviro dialogo po 2 metų, po 5 metų padeda žmonėm nutraukti vaistus. Bet tuo momentu ką daryti? Džiaugiuosi, man šitas. Esmė. Ir dar vienas dalykas, jūs minėjot, kad tik vėlgi nepasakysiu šalies psichotinį, su psichotiniais ligoniais yra tas, kad šeimose vyksta tas gydamasis pokalbis. Suomijoje čia atviram dialogai. Taip, Suomijoje. Ir vat man įdomu, tada pasidarė, kadangi aš pati turiu būtent ne šizofreniją, kaip žmogus vat psichozijai, galbūt jūs galite tada papasakot, trumpai bendrais bruožais, kas yra psichozė, gal aš tai kitaip suvokiu, nes pavyzdžiui, mano atveju, kai man būna krizė, tai su manim vystyt kažkokį tai dialogą, nu, sunkus atvejais ir kaip vyksta tie atviri pokalbiai ir galbūt aš, jeigu galit keliais žodžiais, kaip yra psichozė. Atviram dialoge yra skatinamas psichotinis kalbėjimas. Pacientui leidžiama kalbėti tą, ką jis nori. Ir į jo kalbėjimą yra atsiliepiama. Bet kalba ir šeimos nariai. Ir kalbama susirinkimo metu yra kalbama apie tai, kas vyksta susirinkimo metu. Kokios yra problemos. Būtent realiai tu tuo minutę. Bet pacientas yra visiškai lygiateisis dalyvis gydomojo susirinkimo. Ir visi klausimai yra aptarinėjami jo akivaizdoje. Komanda, kai išvyksta iš tų namų, jie tarpusavį paciento atveju neaptarinėja. Viskas vyksta, kaip pasakyti, viešai. Tame susirinkime. Supratau, man tiesiog keista pasirodė. Bet tai tokio atveju, jeigu žmogui užėmė ir supozė. Čia tiesiog jau mergina pradėjo kalbėti apie tai, bet man taip pat įdomu, jeigu galima pasakyti, kas yra ta psichozė, iš išorės, iš vidaus, jeigu galima. Ar čia savo aš praradimas, o kaip jūs jaučiate, kas čia yra psichozės būsėda iš vidaus, jeigu galima. Ar čia neįmanoma pasakyti?
Man padėjo pasitikėti savim, nutraukiant vaistus, Viktoro Emanuelio Franklio knyga Žmogus ieško prasmės. Franklis rašo, psichozė nepaliečia giliausios asmenybės kaip plotų. Psichozė yra tai, ką žmogus su ja padaro. Tai aš, pavyzdžiui, kalbu apie pedofiliją, apie tai, kaip sunku vaikam vaikų namuose. Labai noriu bendrauti. Žmonėms labai nejauku, kai aš mano psichotinis kalbėjimas. Aš iki šiol atsimenu, kaip panevežė atsisėdu ant soliuko autobusų stotelį ir šalia kažkokiai moteriai kažką kalbėjau ir ta moteris kantriai klausėsi, tik man neatsiliepė. Bet aš esu ta pati Lina. Tai čia kaip ir normalu žmogus nori kalbėti, gal čia neįprasta kalbėti su nepažįstamu. Tas, kaip pasakyti, psichozė pasireiškia ir fiziškai. Aš supratau per savo likimo draugą, kurį minėjau. Prieš kokius 3-4 metus vieną naktį Lietuvoje buvo apie 12:30 nakties, jis man paskambino ir sako, man psichozė, aš matau stadioną, kamuoliai byra, aš sakau, aš kreditų turiu. Pirmas tai atsakymas buvo, nu, psichotikas, kai aš nesakau, kad aš psichozė. Aš galiu suprasti, kad aš balansuoju tarp ant ribos psichozės. Ir mes pakalbėjom, aš kreditų turėjau gal kokias 5-6 minutėm. Aš jam pasakiau, kad aš tik tiek turiu ir sakau, aš pasipildysiu internetu ir tada vėl tau perskambinsiu. Tada aš jam paskambinau ir mes kalbėjom apie maždaug 40 minučių, kol jis pasakė, nu gerai, tu gali eit miegoti, aš eisiu ir to į darbą. Bet kai aš jam perskambinau, jis sako, dabar aš matau medžius. Eglės. Ir paskui kitą dieną aš jam jau pirmadienis buvo, aš jam paskambinau, jis dirbo ajurvediniai kaviniai, panevežiai, virtuviai pagalbin. Ir jis sako, nu, aš atidirbau, sunkiai, bet atidirbau. Ir aš paskui kasdien jam dar skambinau, kaip yra, bet man paskambino mano draugė, kuri bendra mūsų draugė. Ir jis sako, aš mačiau tavo draugą. Jis sako, labai blogai atrodo, akių nesuveda. Tai tada aš supratau, kad tai buvo iš tikrųjų, kaip pasakyti, sutrikimas. Kad tai padidintas kalbėjimas psichozės metu, iš švelnesnių psichozės reiškinių yra. Ačiū. Dar norėčiau paklausti jūsų nuomonę, nes gal man reikia pristatyti, aš esu rašytojas ir Slavas Melnikas. Mano kūrybai daug yra tokių personažų, kurie balansuoja ant ribų, skaičiau, kaip keistų. Ir yra norma psichinė, yra tas, kas yra už normos ribų. Kai supratau, čia yra politikė, juristai, nu, ir medikai, kurie kiekvienai visuomeniai gali nustatyti tą normą, bet čia labai subjektyviai. Ir kodėl tiek žmonių čia atėjo? Aišku, čia yra žmonių, kurie iš tikrųjų serga, bet yra ir kaip, kurie neserga. Nemanau, kad čia yra sergančių. Bet suprantat, kiekviename žmoguje yra ta, sakyčiau, kažkur ta riba, kurį žmogus gali peržengti tam tikroje situacijoje. Krizės metu ir kiekvienas iš tikrųjų gali pasidaryti psichinių ligonių tam tikroje situacijoje, man atrodo. Tai kad, kaip jūs galvojat, yra ta riba tarp ligos ir normos, o gal... O kas yra norma? Tai va, tai gal norma tai toks sąlyginis dalykas. Aš esu literatūrai radusi, kad tiesos sakymas yra psichikos lygos požiūrė. Taip, jei buvau Sovietų Sąjungoje, aš truputį gyvenau. Bet tai vyko ir tada. Prieš valstybės, tu esi
Nu, esi psichinis ligonis, jeigu tu kažką blogai, kad kažką žiūrė apie komunistų partiją. Tai kad... Suprantat, yra dar toks, nežinau, gal žmonės yra čia susiję su psichiatrija. Vėliau yra toks, kaip sakyti, įsireiškimas. Yra psichinis ligonis, yra, kad normalus žmogus, yra akcentuota asmenybė, sakoma. Tai yra žmogus, kuris yra kaip jautrus, sakyčiau, per daug. Pavyzdžiui, jis kažkur, kaip jūs sakot, balansuoja, bet jis, kol jis save valdo, savo psichiką, bet kiekvienas žmogus tam tikroje situacijoje gali nevaldyti save. Pavyzdžiui, tas moters isterija. Nu, žinot, kiekviena moteriškė yra kažkoje viduje, nu, taip pat isterikė, bet gali pagalvoti isteriją. Čia normalu, man atrodo. Mano knygoje... Manot, kad tik moteris tai būdinga? Ir vyrams, bet suprantat, daug moterikė. Bet vis tiek, mano studijų knygą anoreksija, ten daug apie tai yra šą, galite paspirti knyginę ir tai... Tai aš žiūriu į tai pozityviai, kad čia tiesiog gamta į žmogaus psichiką gali būti silpna, susilpnėti, ypač nu, moterų psichika, moters psichika iš prigimties yra silpnesnė negu vyrų. Bet jeigu moterį pagydysim, tai jinai pasidarys vyrus, suprantate? Tai va. O jeigu pagydysim tiesiog kiekvieną žmogų nosį. Kas yra iš viso žmogus, tai yra tiesiai stiprios emocijos. Jeigu mes pagydysim vyrą, žmonės, ir jie nejaustos tų stiprių emocijų, tai mes visi būsime normalus robotai ir viskas. Gerai, aš prašytą praėjau, kai man buvo, patekau į psichiatrinę ir paskui sužinojau, kad man šizofrenija su visais, su kuo bendravau, akis į akį, aš visiems sakydavau, man šizofrenija. Įspėdavau žmogų, kad aš, nu, pavojinga reiškia, kad žinokit, su kuo turit reikalą, su kokiu monstru. Tai tada aš užmiršau Rozenhano eksperimentą 73-ais mokslo žurnale Science. Jis yra psichologas, išspausdintas 73-ais. 8 pseudo pacientai, 3 moterys ir 5 vyrai, tarp jų ir pats Rozenhanas, jisai psichologas. Jie simuliavo klausos haliucinacijas ir pabandė patekti į 12 skirtingų ligoninių 5 Amerikos valstijose. Jie pasirinko 3-4 žodžius, kurie nebuvo būdingi psichotiniam kalbėjimui, literatūrai nebuvo minimi. Aš negaliu pasakyti, nu, kad tie žodžiai nerodė egzistencinės krizės, kad nesukelti įtarimo. Tie, kurie buvo psichologai, vienas psichiatras, jų buvo darbovietės nu, fiktyvios padarytos ir vardai buvo fiktyvus, biografijos buvo nu, teisingos. Kai juos paguldydavo į ligoninį, jie iš karto sakydavo, klausos haliucinacijų nebegirdžiu, nieko visiškai. Visi buvo diagnozuoti ir visi buvo priversti gerti vaistus. Jie juos jaudydavo tolėtę, personalas nei vieno nepagavo. Vidutiniškai jie pragulėjo 19 dienų ligoniniai. Nuo 7 dienų, pats Rozenhanas, kaip supratau, iki 52 dienų. Juristas buvo nusamdytas tam atveju, jeigu iš ligoninės neišės. Bet va taip ir neradau, ar tą juristo reikėjo kviesti ar ne. 7 buvo šizofrenija, vienam liktai bipolinis užrašytas. Visi pseudo pacientai užrašinėjo personalą ir pacientų elgesį. Tai
iš trijų hospitalizacijų, iš 183 pacientų, 35 teisingai atspėjo, kad jie yra apsimetėliai ir kad jie tikrina ligoninės darbą. Iš personalo nepastebėjo nei vienas. Visi vertino pagal patologiją. Pavyzdžiui, šizofreninis rašymas, lyg tai viena seselė įrašė. Žodžiu, jų ir biografijos, ir elgesys buvo įvertinta, perdirbta pagal patologiją. Visi paliudijo triuškinantį nužmoginimą, šiurkštų privatumo pažeidimą, nuobodulį ligoninėje. Personalas vengė tiesioginio kontakto su pacientais. Kai paaiškėjo šitie rezultatai, viena ligoninė, kur, kaip pasakyti, universitetinio lygio, metė iššūkį Rozenhanui ir susitarė su Rozenhanu, kad Rozenhanas atsius vieną ar kelis pseudo pacientus per 3 mėnesius. Ir iš 193 pacientų per tuos 3 mėnesius, kurie gulėsi į ligoninę, 42 buvo įvertinti kaip pseudo pacientai, 41 buvo įtartas, kad simuliuoja. Ir ligoniniai labai sumažėjo hospitalizaciją. Paaiškėjo, kad Rozenhanas jokio pseudo paciento nesitė. Ačiū labai lektoriai.